Labas vakaras, šį vakarą apie pomėgį plaukti charakteringomis kalnų upėmis. Tie, kurie vandenyje atranda ekstremalius pojūčius, yra nesutramdomi avantiūristai. Tad gero laiko ir metas keliauti į Austriją. Stebėdamos savo laidų herojus ir jau ne vienerius metus nagrinėdamos jų užsiėmimus supratome, jog jeigu žmogus susiras kokį nors pomėgį, tai jo virusas labai sparčiai išplės ir pasaulyje atsiras dar šimtai tūkstančių, kurie jam nesugebės atsispirti. Naujos idėjos visada suranda savo pasekėjus. Vieni, kaip sakoma, išradinėja dviratį, o kiti patobulina esamą pramogą, pomėgį ir taip suteikia jam antrą kvėpavimą. Aišku viena, jog adrenalino ir ekstremalių pojūčių paieška, šis šiuolaikiniam vyrui tai būtinas sraigtelis, nustoti suktis jau nebegali, nes jis tiems, kuriuos išjudina, tampa naujų galimybių ir saviraiškos šaltiniu. Tad šį kartą pramogos, kurias padovanoti gali tik vandens stichija. Gyvybė žemėje prasidėjo nuo vandens. Ši galinga stichija simbolizuoja dvasios stiprybę, ištvermę bei atsparumą įvairioms gyvenimo negandoms. Per maža pasakyti, kad tu reikalingas gyvybei. Tu pats esi gyvybė. Taip yra pasakęs lakūnas ir rašytojas Antuanas de Saint-Exupéry. Austrija, ko gero, ta šalis, kuri vandens sporto mylėtojams gali pasiūlyti viską. Tačiau pasakojimo herojai tai, ko trūksta Lietuvoje, išvyko pasisemti į vaizdingąsias Alpes. Tačiau ne kalnai tapo šios išvykos traukos objektu. Jie vandenininkai, todėl šiems vyrams reikėjo adrenalino ir rimtų išbandymų, bei susitikimo su galinga vandens jėga. Vidurio rytų Alpės, Štirijos regiono upės buvo šios išvykos ašis. Specifika vandeningai yra tokia, kad pradedi upę aukščiau ir nusileidi kažkur žemiau. Ir reikia tiesiog logistiškai išspręsti tos klausimus, kaip tu iš taško A po to persikeli į tašką B. Nes neatsitinka taip, kad tu tiesiog iš kalnų nusileidi tiesiai į kempingą. Taip nebūna, reikia truputį pakeliauti vietoje, atsirinkti upės, kurios yra tavo logistiškai patogios ir pagal pajėgumą tinkamos plaukti. Svarbu yra tai, kad Austrijoje iš tikrųjų yra labai daug įvairių upių ir galima pasirinkti tiek pagal įvairius rodiklius, pagal sudėtingumą, pagal upės dydį ir konkrečiai pagal regioną. Tai nėra iš tikrųjų tokie kalnai, kurie būtų nežinomi ir taip toliau. Vandens turizmas, vandens sportas yra ganėtinai išvystytas Austrijoje ir yra pakankamai nemažai informacijos. Kai prieš važiuojant, tu planuodamas žygį pasiskaitai internete, atsirenki tas upes, kurias tu nori pabandyti praplaukti. Tie logistiniai klausimai sprendžiami dar, žinoma, planuojant žygį dar Lietuvoje, kad kuo mažiau laiko reiktų gaišti smulkmenom, jau nuvažiavusi vietą, o tiesiog, išnaudoti visą laiką plaukimui. Žinomas posakis imti jauti už ragų ar perfrazavus tiktų renkantis upes. Nuo kokio sudėtingumo pradėti? Imti sudėtingiausią, o pabaigai palikti lengviausią. Patyrusiems vandenininkams nesunku apsispręsti. Vėlgi tas sudėtingumas, jisai labai toks sąlyginis dalykas, jis gali būti įvairių pokyčių. Pavyzdžiui, mums buvo viena situacija, kad mes apžvalgėme upę, kuri gana giliai tarpeklyje. Mes pirmoje dienos pusėje pasivaikščiojom, pasižiūrėjome. Tai iš tikrųjų matėsi, kad ganėtinai bus techniškas įdomus plaukimas. Tačiau vandens nebuvo labai daug. Matėm, kad tas pavojus nėra didelis, sakykim taip. Užkilome į tarpeklio viršų, pavalgėme, pasiėmėm laivus. Nusileidom, kas užtruko gal valandą turbūt, ir per tą valandą vanduo pradėjo kilti taip staigiai, gal 30-40 cm pakilo. Ir kalnų upėje tai iš tikrųjų yra didelis pokytis, praktiškai pasikeičia viskas. Tokioje situacijoje tu tiesiog jau matai, kad tai yra visiškai kita upė, negu tu žvalgėjai. Pradėjom plaukti ir tas vanduo toliau kilo akise, tai sudėtingumas pasikeitė per 1,5 valandos, išaugo gerokai. Tai žodžiu, būna situacijų, kai gamta pakeičia tavo planus. Sportinis vandens turizmas unikalus tuo, kad vandeniu gali nuplaukti pačias atokiausias vieteles. Gali pamatyti išskirtinį gamtos grožį. Gamta tau atveria sunkiai turistams prieinamas vietas. Kanjonus, tačiau šlaitus, augmeniją. Vandens maršrutas, kurį pasirinko šie vyrai, sužavėjo nuo pirmų plaukimo minučių. Man didžiausią įspūdį tai gal paliko tas visapusiškumas, ką galima tenais kiekvieno skonį pagal kiekvieno poreikius galima vos nerasti. Galima netgi, vos ne pirmą kartą atėjusiam į vandenį, galima rasti ruožus, kuriais galima plaukti ir galima ten didžiausiam profesionalui rasti. Irgi upes, kuriomis gautum
viso to, kad ten ir važiuoji. Austrija taip pat nudžiugino ir tokiais, sakykime, netikėtais peizažais, vaizdais. Pavyzdžiui, pirmoje upėje mes plaukėme ir kadangi jinai įsirėžus taipogi tokį gan gilų slėnį, tai matėme nušliuožusias lavinas tiesiai į upę. Tai iš tikrųjų įspūdingas vaizdas, kai tu plauki ir 10 kokių metrų arba ten 7 metrų skardžiai sniego. Tiesiog jie nusileidžia tiesiai į upę ir iš jų kyšo tokie tarsi degtukai sulaužyti didžiuliai medžių kamienai. Tai toks vaizdas, tiesiog jisai pritrenkia ir tu žiūri, supranti, kad tu esi, tiesiog mažas žmogeliukas plaukiantis toj upėje ir kokia gamtos jėga gali būti iš tiesų. Tai tie vaizdai tokie tikrai suteikia labai gerų emocijų. Kokias vandens transporto priemonės pasirinkti? Apsisprendimą lemia įvairūs faktoriai. Dalis šito klausimo jau lemia tokį atsakymą, kad skonio reikalas. Nes, pavyzdžiui, katamaranas arba kajakas, jos, skirtingom upėm, ta prasme, skirti laivai. Ir be abejo, galima plaukoti tais polietileniais kajakais, bet Lietuvoje turėti polietilieninį kajaką tai yra ne visai gal ir išmintinga, nes Lietuvoje tu su juo nelabai paplaukiusi. Ir iš tikrųjų kitas dalykas – svoris, kur, pavyzdžiui, polietilenis kajakas sveria kokius 20 kg, kur šitas kokius 8 kg. Tai realiai gali įsidėti susiviniuojant į kuprinę ir į kokį tolimą žygį traukti. Plaukiam iš tikrųjų pripučiamais vienviečiais kajakais. Tai iš tikrųjų laivai, su kuriais mes visą laiką plaukiam ir turim tam tikrą patirtį. Iš tiesų mūsų klubas, jisai daugiau, sakykime, domisi tais žygiais į mažai civilizacijos paliestus kraštus. Sibiras, kažkur Kolos pusiasalio giluma, Sajanai, Altajus ir taip toliau. Tai būtent ten tie pripučiami laivai labiausiai pasiteisina. Tačiau, kad keliauti į tokius nuošalius kraštus, į kalnus, kurie yra labai sunkiai pasiekiami, ten, kur gali nusinešti savo pripučiamą laivą, reikia turėti tam tikrą patirtį, turėti įgūdžius, plaukiojimo įgūdžius. Ir būtent Austrija iš tikrųjų mums pasiteisino kaip vieta, kur gerai yra treniruotis, kur gali atidirbti savo plaukimo techniką, išbandyti save įvairiose ekstremalesnėse situacijose. Tačiau tai kartu ir pasiruošimas, sakykime, tolimiem žygiam kažkur tai į Sibirą, į tolimus kraštus. Žodžiai sausas iš vandens neišlipsti gali keliauti iš šio vandens sporto vizitinės kortelės užrašą. Priverstinės maudynės prasidėjo jau pirmoje upėje. Kai pradedi plaukti, iš pradžių būna toks startinis jaudulys, po to vyksta kažkoks atsipalaidavimas ir iš tikrųjų tie pirmi pasivartymai jie vėl priverčia kažkaip susikaupti iš naujo. Poroje vietų išsivertė draugas, ten paleido irklą, laivą, tai teko gaudyti, rankioti viską tam lediniam vandenį, bet iš tikrųjų situacija nebuvo pavojinga, tokia, sakykime, gan įprasta. O po to visos kelionės eigoje buvo vienų ar kitokių incidentų, bet nebuvo labai pavojingi, sakykime. Tai. Tokio įdomumo dėliai skaičiavom apsivertimus, tai buvo ryškiai pirmaujantis mūsų bendras žygis, bet, tokie iš tikrųjų nebuvo pavojingi, bet buvo įdomu.
Vidurio rytų Alpių Štirijos regiono upės, kuriomis plaukia vyrai, priskiriamos 3-4 sudėtingumo kategorijai. Sudėtingumas upės priklauso nuo eilės faktorių, tai nuo vandens masės, nuo upės nuolydžio ir nuo kliučių toje upėje esančių. Tai jisai gali skirtis vienoje upėje ant aukštesnio vandens. Gali būti paprasčiau plaukti, nes visos kliūtis bus apsemtos, nebereikės manevravimą. Kitoje upėje atvirkščiai gali būti prie žemo vandens labai sudėtinga. Tie dalykai, juos reikia pasižiūrėti iš anksto, pasinagrinėti, rasti informaciją apie vieną ar kitą upę, kas vyksta, kai vanduo kyla ir taip toliau. Žodžiu, tos niuansus reikia išmanyti važiuojant į kalnus. Netikėtumai tai vandenininkų plaukimams būdingas reiškinys. Man buvo tokia netikėta patirtis, tas staigus vandens pokytis. Iš tikrųjų, kai mes nusileidome prie Donnersbacho, po žvalgybos su laivais aš pamačiau, kad vanduo tiesiog pasikeitęs. Jisai buvo skaidrus dar prieš valandą, o dabar jis yra, toks, sakykime, praskėstos kakavos spalvos. Tai taip žiūri ir negali patikėti, kad taip staigiai kyla vanduo iš tikrųjų. Ir būtent aukštesnių kalnų toks ir yra bruožas, kad jeigu diena labai karšta, pradeda tirpdyti sniegą kalnuose ir jisai gali labai staigiai pradėti tirpti ir tekėti į upės vagą. Beplaukiant tiesiog tu matai, kad vis daugiau ir vandens ir tiesiog upės jėga visiškai pasikeičia. Tai toks netikėtas pokytis. Mes atvažiavom, grinai konkrečiai pasirinkom vieną slenkstį, apsižiūrėjom. Buvo vandens, taip sąlyginai, galima sakyti, mažai, mes svarstėm, gal praplauksim, galbūt tai reikės apsinešti. Mes kaip prisipėtėm laivus, kai pamatėm tą vandenį, akis didelės pasirodė. Dar nespėjai net įvertinti, atrodo, geras, taip aukštas vanduo, bet tik tai pradėjus plaukti, vienas slenkstį praeini, kitą praeini, tada pasijaučia kad ta masė išaugo, kad vanduo nebeskaidrus, kad ten tie akmenukai 10-20 cm gylyje nebesimato. Plaukiant srauniomis upėmis vandenininkų kelyje pasitaiko įvairios kliūtės, kurių veikimas sėkmingas tada, kai komanda būna tinkamai susistygavusi. Visą laiką vienos ir kitos kliūties šturmavimas, jisai turi būti komandinis sprendimas. Visa komanda apžvalgo kliūtį ir vertina, kokios yra rizikos, kokie galimi gelbėjimo darbai, tarkim, situacijoje, jeigu atsitinka kažkoks netikėtumas, nusprendžiama, kad taip, tarkim, plaukti galima, kažkokia rizika yra, statoma sauga. Ir tada komandos nariai, kurie nori iš tikrųjų šturmuoti vieną ar kitą slenkstį, jie tai daro. Bet jokiais būdais tai negali būti tokie vienašališki sprendimai, neatsakingi sprendimai. Nes su kalnų upėmis juokauti vis dėlto negalima. Žinoma, jos suteikia daug tokių teigiamų gerų emocijų, bet reikia žinoti ir tam tikras rizikas. Dėl to stipri komanda ir būtent visos komandos sprendimai jie yra svarbus. Netikėti pojūčiai jie kelionėje tikrai aplanko. Kai atrodytų prie sudėtingų slenksčių turėtų padažnėti pulsas, kai kuriems nutinka priešingai. Man tai patinka toks jausmas, kai prieš slenkstį kokį stovi, žiūri, svarstai, akys didelės, atrodo jau čia dairaisi, ar yra kur apeiti. Paskui pavyksta, viską praplauki tą upę, tokia ramybė aplanko, apsiramini, toksai susitaikęs su pasauliu, vis atrodo jautiesi. Tad plaukti ar ne? Kokia organizmo reakcija aplanko tada, kai atsiduri ten, kur kvepia iššūkiu? Kai stoviu prieš slenkstį kokį ir ten svarstau, plauk, neplauk, man lengviau yra apsispręsti plaukti, imti jį, jeigu aš matau, kad yra galimybė jo neplaukti, pavyzdžiui, apsinešti ir panašiai. Bet jeigu matau, kad nėra, pavyzdžiui, uolos ir nepraeisi, tada aš tokį papildomą spaudimą iš upės jaučiu, galvoju, prašau. Rizika. Be jos vyrams pramogauti būtų labai sunku, tačiau jos ribas būtina justi. Rizika smarkiai išauga, plaukiant kalnų upėmis, kai pradedama, sakykime, per daug pasitikėti savo jėgomis ir kartu neįvertinti vandens, arba kai pradedama stokoti, sakykime, taip pagarbos tai upei. Tai tada pradeda augti rizika. Dėl kažkokių tai gamtinių kliučių ar ten staigaus potvynio labai retai atsitinka kažkokios nelaimės. Dažniausiai būtent per didelis pasitikėjimas gali kažkaip sukelti sunkumo. Žinoma, bet visą laiką yra įdomiausia eiti tą ribą, kai tu artėjai, sakykime, prie savo galimybių ir norisi, sakykime, žengti žingsnį tolyn kiekvieną kartą. Matai, tarkim, labai sudėtingą slenkstį ir tada jau svarstai, ar verta imti, žodžiu, plaukti, ar ne. Tai tą ribą labai sunku yra pajausti, žodžiu, bet ją reikia jausti. Vyrai jau tokie pasipuikuoti prieš draugus jiems nesvetimas dalykas, tačiau nuo šio teiginio jie bando išsisukti. Tokios kelionės gal nėra skirtos tam, kad papasakot kažką draugam. Tai turbūt greičiau skirtos savo pačiam,
kad tu vėlgi praplėstum savo akiratį, išbandytum save kažkokiose situacijose, įgautum naujos patirties. Žinoma, smagu papasakoti draugams, bet nemaža dalis pažįstamų draugų jie tiesiog nelabai supranta, kodėl tu ten lendi kažkokią tai ledinę upę, ten plauki per slenkčius, kur išsivertęs gali ten susidaužyti ir taip toliau. Tiesiog žmonės kai kurie to nesupranta ir dėl to būtent keliauju daugiau, sakykime, pats savo. Sportinis vandens turizmas šią pramogą vyrai renkasi ir dėl nesikartojančių akimirkų. Iš tikrųjų, tų gerų momentinių pojūčių poreikis, kad norisi išbandyti, norisi tiesiog patinka tas vanduo, norisi jame būti. Šie vandenininkai jau gyvena naujos kelionės planais. Kita atostogų stotelė ir vėl taps Austrija. Tik šį kartą jie bandys plaukti 4-5 kategorijos upėmis. Bendraminčių grupelė dar renkama, todėl nevėlu prisijungti prie jų. Pirmą kartą išeiti plaukti į Austrijos upės, gal aš ne visai patarčiau. Vis dėlto reikia šiokią tokią patirtį įgyti, paplaukoti daugiau čia, Lietuvoje. Ir Lietuvoje yra, tarp kitko, įdomių sportiškų upelių. Kaip tik dabar štai tirptas sniegas, visi vandenininkai išsižioję laukia, kadagi bus potvynis iš tikrųjų. Ir galima ir Lietuvoje patirti aštresnių įspūdžių, plaukiant tokiais mažais upeliais, kurie tik pavasarį yra praplaukiami. Tiem, kas nori keliauti į kalnus plaukoti, žinoma, reikia įgyti patirties paplaukoti su tais, kurie yra patyrę, kurie gali painstruktuoti, papasakoti, ką daryti. Žodžiu, pirmą kartą tikrai plaukti Austriją nepatarčiau.
Gražiai. Taip plaukiant, kaip šie vandenininkai srauniomis kalnų upėmis aplanko kažkokia keista vidinė ramybė ir euforija. Viena iš tų akimirkų, kai galėtum tiksliai atsakyti, kodėl tu važiuoji vis aukštesnius kalnus, lenti į vis garsiau ošiančius slenksčius ir ledines upes. Viską apsprendžia akimirka, todėl dėl tokių akimirkų ir verta gyventi. Dėkojame, kad buvote kartu. Na, o kitą savaitę būtinai ir vėl pakviesime prie televizoriaus ekranų, nes mes ką tik sugrįžome iš Žemaitijos, kur jūsų dėmesį pasiūlysime pasižiūrėti vaikų futbolą ir žinoma, nesutramdomą, turinti daug emocijų, azartišką motobolą. Na, o tie, kurie norite pamatyti dar daugiau istorijų, pasakojimų, užsukite į mūsų interneto svetainę teritorija.tv. Na, o šį vakarą ir toliau pasilikite su pirmu lietuvišku sporto kanalu. Sudie!